Treneri, pralaimėta trečią kartą Prienų komandai, bet rungtynės atrodo labiausiai vykusios, aštuoniese davėt mūšį, kaip turi būti. Nu, aš manau, kad dar iki galo nėra to gerumo. Aišku, daug tų brokų turimės, iš tikrųjų nepataikymus ir gynybai, nu, bet stengiamės, dirbom, kiek įmanoma. Ar yra dar potencialo komandai? Tai be abejo, jo visą laiką yra. Aš manau, dabar Lietuviai yra ir turim vieną legionierį, tai tikrai jie dirba sąžiningai, gerai, aš džiaugiuosi. Kai žaidžia aštuoni žaidėjai, atrodo, jaučia, kad gali būti nepakeičiami, tai savotiškas toks kaip bonusas, kaip statusas naujas žaidėjai, ar ne? Daugiau drąsos. Aš manau, kad tuo labiau, kad jie yra jauni, pas mus yra daug tikrai jaunų žaidėjų, tai jiem yra kaip niša čia tikrai pasireikšti ir niekšia jos nekeičia už klaidą ar už kažką, tai jos tai tik tai laija žaidžia taip, kaip jie gali, kaip jie nori, tai jie čia tik galės tobulėti. Gal artimiausiuose mačiuose 10, gal ir 12 žaidėjų turėsit? Nu, mes visą laiką tikimės, kad gal bus.